apie profesinės reabilitacijos programą su COVID-u kovojantiems medikams. Kalbame su šios akcijos organizatorė, gydytoja psichoterapeutė Gražina Sidorovienė. Labadiena, ponė Gražina. Labadiena. Pirmiausia, aš noriu pastirauti jūs, gal ir kaip gydytoja psichoterapeutė, jau jaučiate kolegų, kurie galbūt ir kreipiasi į jūs. Tiesiog kažkokiuose kasdieniuose pokalbiuose sako, viskas, pavargau, perdegiau, kada tai baigsis? Taip, gal dažniau kasdieniuose pokalbiuose tai labai išryškėja, kai kolegos, draugai su tais, kuriais mokėsi, pasakoja, nes jiems medikams tai yra jau ketvirtosios bangos toks nepaliaujamas rautas ir to poilsio buvę yra mažai vasarą ir pasidalina, kaip jaučiasi matydami kiekvieną dieną tai, kas vyksta šiuo metu, ypač tose raudonosiuose zonuose, tai taip tenka girdėti ne iš vieno. Ta akcija Gelbėkim savo gelbėtojus, jūs sugalvojate su kolega jau kiek anksčiau ir net galima sakyti, tas toks vienas, ta reabilitacijos programa jau buvo įgyvendinta, jeigu neklystu vasarą. Ar galite pasakyti, kaip visa tai atrodė ir kokią naudą galite jau patvirtinti atnešė? Taip, mes su pirma grupe tokią programą, tokį savaitgalį turėjome birželio 11-13 dienomis. Mūsų grupėje tada buvo 13 žmonių ir 3 dienomis išvažiavome į nuošalę sodybą. Užsidarėme toliau nuo šurmulio ir, na, matot, toj 3 dienų programai mes pabandėm sutalpinti maksimaliai, kiek galima pačios geriausios praktikos iš to, kas egzistuoja užsienio šalyse. Nes medikai vis tiek kol kas negali skirti labai ilgo laiko savo atstatymui. Tai per tas 3 dienas mes turėjome šiek tiek teorijos, tai yra naujausių tyrimų paskaita apie polineurovagalinę teoriją arba apie nervus vagus, ten tokį poveikį organizmui. Turėjome šiek tiek procedūrų ir pagrinde buvo praktikos, o praktikos buvo taip vadinamas ventiliavimas patirčių, kurias jie patyrė dirbdami, tai yra ką matė, kokias mirtis, ką atsimena, kaip tas paveikė juos, kaip paveikė jų gyvenimą, tarkim, mitybos įpročius, miega, nemiega, santykių su artimaisiais ir turėjome dar ir kitų užsiėmimų, bet pagrinde tai toksai kompleksas, galima sakyti, kompleksas procedūrų, paskaitų ir praktikų. Tai visu tuo matyti ir skiriasi nuo to, ką jau buvo ir po pirmųjų bangų, net ir įvairiausi spa darė, net ir valstybė turbūt dovanojusi medikams įvairiausius kelialapius į sanatorijas, bet čia tas poilsis ir ta reabilitacija yra labai tikslinė, būtent labai į psichologiją, turbūt į tą pervargimą besiorientuojantį. Ir tuomet tą surengėte iš privačių tarsi lėšų, bet dabar norėtumėte turbūt tos masiškesnės reabilitacijos ir tam jau reikėtų susitelkti visuomeniai, taip? Taip, aš noriu pasakyti, kad tai nėra poilsis. Matot, poilsis tai yra, kai tu nuvažiuoji kažkur, tarkim, į sanatoriją, nueini kokią procedūrą, turi daug laisvo laiko. Mūsų programai nėra laisvo laiko. Mūsų programa tuo ir ypatinga, kad tiek pirmą dieną, tiek antrą dieną po 12 valandų vyksta kažkas tai intensyvaus. Ir tai nėra poilsis, dėl to mes tai pavadinome reabilitacija, profesinė reabilitacija, nes tai dėl profesijos atsiradė. Profesija yra priežastis to perdegimo. Ir birželio mėnesį mes tai padarėm tyliai, atsirado parėmusių šitą idėją ir kadangi jinai pasiteisino, mes dabar kreipiamės jau taip viešai ir garsiai ir turim numatę kiekį, nesakom, kad tai turi būti tebesitęsiantis dalykas, labai tikimės, kad tą perims paskui valstybė, tai mūsų tokie labai konkretus yra. Planas minimum yra 3 grupės po 20 žmonių, planas maksimum 6 grupės po 20 žmonių. Ir kiek tai gali kainuoti, kiek tų lėšų jums reikia surinkti?
Žinot, mes esam tai paskaičiavę, kad viena grupė 3 dienų 20 žmonių yra 7500 eurų. Galima, aišku, turbūt toj sumoje paieškoti, pataupyti tų galimybių, matysim ir kaip čia mums seksis, bet toks vidurkis yra 7500 eurų 20 žmonių 3 dienos, kas yra 125 eurai žmogui diena. Tai kiek dabar, kokią žinutę siunčiate visuomeniai? Kas gali, kur gali aukoti, po kiek gali aukoti? Žinot, mes jau šitą akciją paskelbėm ketvirtadienį. Čia prieš kelias dienas ir per pirmą parą suaukojo žmonės pirmai grupiai. Tai pirma grupė jau startuos gruodžio vidury. Aukojo labai įvairiai – 3 eurai, 5 eurai, 50 eurų, 100 eurų. Ir turbūt tame tas gerumas žmogaus ir atsiskleidžia, kad kas kiek gali, kas kiek mato prasmės, tas tiek ir gali aukoti. O duomenys aukojimui yra mūsų internetiniam puslapyje www.medikuprofesinėreabilitacija.lt. Galima taip pat Facebook'e mano įrašę pasižiūrėti, galima aukoti platformoje. Dabar, vat, matot, kaip jaudinuosi, tai net ir užmiršau tą platformą. Ponė Sidorovienė, dar trumpai. Kontribija, atsiprašau. Dar trumpai, jeigu galite pasakyti apskritai, jūs kaip gydytoja, psichoterapeutė, kaip jūs galėtumėte įvardyti? Lietuvos medikai tikrai su tuo susiduria beveik 2 metai, kaip jūs sakėt, 4 pandemijos bangos. Labai neretai tai būna ir gydytojai rezidentai, kuriems apskritai tenka krūvis pirmosius, pavyzdžiui, mirties liudijimus išrašinėti. Jie ateina dėja kartais negydyti, o būtent išrašinėti mirties liudijimų tiem žmonėm, kurie netiki mokslo, netiki vakcina ir taip toliau. Kaip tai gali paveikti jaunąją medikų kartą, apskritai visus Lietuvos medikus? Žinot, mūsų grupėje, pirmoji grupėje birželio mėnesį pusė narių ir buvo gydytojai rezidentai, kas tikrai labai džiugino, nes tai yra vis tik tai tie, kurie mus gydys artimiausių metų ir ateityje. O žinot, tas poveikis yra labai, labai du dėmenys tokie yra labai svarbus. Pirmas dėmuo yra tas perdegimo lygis, kuris buvo iki pandemijos ir ta jau yra išryškinė ir mediko sąjūdžio tyrimo duomenys, kad apie 60% patiria vidutinį perdegimą 12 sunku. Ir dabar ant to perdegimo lygmens yra užsikrovę, prisidėję tie potyriai, kuriuos žmonės patiria, na, išrašydami mirties liūdėjimą, užmergdami akis, uždegdami žvakutę, atjungdami aparatus numirštančio, jau mirusio žmogaus, matydami kančią, negalėdami jam daugiau nieko pasiūlyti, ką kol kas medicina yra išradusi. Ir tai pasireiškia nerimu, nemiga, apatija, depresyvumu. Ir aš, kai internete pamatau, žinot, na, filmuotą medžiagą, kaip kažkoks gydytojas ar medicinos seselė yra pikta, tai aš labiau tai matau ne kaip piktą specialistą, o kaip žmogų, kuris yra jau išsekęs ir tas perdegimas tuo ir pasireiškia, kad žmogus savo specialybėje tampa, na, nedarbingu, nes šiaip medikas turėtų būti darbingas, teikiantis optimizmą, jautrus, atjautus, ar ne, ir tas, ką kartais parodo internete vaikštantis vaizdeliai, yra labiau pasiekmė. Aš dėkuoju Jums. Gydytoja psichoterapeutė Gražina Sidorovienė buvo su mumis ir kalbėjomės apie jos su kolegomis organizuojamą profesinės reabilitacijos programą Gelbėkim savo gelbėtojus, skirtą medikams, kurie pervargo nuo COVID-19 ir tam reikėtų visuomenės susitelkimo ir finansų.